Ar Dievas yra geras? Jei taip, tai kodėl egzistuoja blogis ir kančia? Įsivaizduokime, kad Dievas yra visagalis, kas reikštų, jog Jis gali daryti viską, kas yra logiškai įmanoma. Taigi Jis gali kurti galaktikas, subatomines detales, atogrąžų miškus ir tave. Bet Dievas negali daryti to, kas logiškai neįmanoma. Jis negali padaryti kvadratinio apskritimo ar lazdos su vienu galu. Ar Dievas gali sukurti akmenį, kurio pats negalėtų pakelti? Ne. Ar Dievas, kurdamas žmonės, norėjo, kad jie būtų laisvi? Laisvė yra geras dalykas, bet jei žmonės yra laisvi, jie negali būti priversti paklusti gėriui, nes laisvė be pasirinkimo yra kaip kvadratinis apskritimas, tai loginis prieštaravimas. Be pasirinkimo nėra laisvės. Dievas nenorėjo robotų. Jis norėjo tikrų žmonių. Pirmieji žmonės, gavę neįtikėtiną laisvo pasirinkimo galę, piknaudžiavo ją. Tragiškos jų ir mūsų pasirinkimo pasekmės nusirito per visą pasaulį. Dievas yra atsakingas už tai, kad laisvė egzistuoja, bet žmonės atsakingi už tai, kaip jie naudoja šią laisvę. Prisiminkime, jo kančioje mes nesame vieni. Dievas padės tašką kentėjimui ir blogiui. Dievas tapo žmogumi, idant kentėtų su mumis. Dievas yra geras ir Jis nori, kad žmonės kaip tu jį pažintų. Bet laisvas pasirinkimas yra tavo.